Labas rytas visiems, tai aš ką tik baigiau jums filmuoti savo siuvinių video, kadangi kai įkėlė savo spintos turą, tai sulaukiau iš keletos jūsų žinučių, kad būtų įdomu pamatyti mano siuvinius, ką esu pasiuvusi. Nu tai va, tai ką tik viską pafilmavau, parodžiau, tai galbūt įkelsiu po šito vlogo, matysim. Bet vienu ar kitu atveju, arba prieš šitą vlogą bus, arba po šito vlogo, tai kam įdomu apie siuvimą, tai galėsit pasižiūrėti. Tai va, o dabar galvoju video pradžiai, aš jums žinot, ką parodysiu. Aš jums parodysiu rankinę, kurią pasiuvau mamai ir rodžiau keli vlogai atgal, kad siūsiu ir po to pasiuvau ir taip aišku pamiršau jums parodyti. Tai dabar dar kol neišsiunčiau, galvoju greit pademonstruosiu ir kas mane sekat Instagrame, tai jau būsit matę, kadangi vakar buvau įkėlusi į savo storius, kaip šita man rankinė gavosi ir kaip jinai atrodo. Tai va, tai štai čia filmuoju savo spintoje, nėra dienos apšvietimo, bet su šitom lempom gal visai neblogai matosi. Nu tai va, tai rankinė žodžiu atrodo štai taip ir naudojau tokias japoniškas bambukinės rankinas. Man žinokit labai gražu tokios rankinas, aš nežinau kaip jums, bet man asmeniškai patinka. Tai va, ir krepšelis yra štai tokio va dydžio, kaip matot, jisai nėra nei labai mažas, nei labai didelis, tai tiesiog pagalvojau, žinot, kad būtų va praktiškai. Nu tai va, ir vieną dalyką, ką padariau, tai prisiuvau štai tokius kaip metaliukus žodžiu šonuose, kad būtų dar galima prisegti ilgą rankeną. Tai va, tai užsakiau aš internete, turėtų gal už kokios savaitės ar greičiau ateiti, priseksiu ir tuomet mamą išsiųsiu. Tai va, tai galvoju, jeigu pavyzdžiui būtų patogiau jai nešiotis su ilga rankina, tai tiesiog, kad būtų toksai variantas, o jeigu nenorinu, tai tiesiog man nusisegi, čia tie metaliukai kabo, niekam jie netrukdo ir viskas yra gerai. Tai va, o viduje tai atrodo štai taip, tai aš padariau tokį, kaip matot, pakietinimą apačioje, tiesiog, kad rankinę palaikytų geriau formą, o čia vat priekyje vienoj pusėje padariau tokią paprastą kišenę, tai galvoju, ar telefonui įsidėti, ar dar kam nors, kokam nosinėlėm, o šitoje pusėje padariau vieną aš kišenėlę, vat tokią vat su užtrauktuku, tai galvoju, jeigu reikėtų kokią nors piniginę įsidėti, ar dar kažką, tai kad tiesiog būtų gerai uždaryta, tai irgi padariau, galvojau, kad pravers. Nu tiesiog, žinot, siuvau taip, kad kaip man atrodė, kad praktiškai. Nu tai va, ir paskui prisiuvau štai tokias va didelės knopkės, kad gerai laikytųsi. Nu tai va, tai žinokit, taip gavosi, tai tiesą pasakius, esu visai patenkinta, ypač, kad nenaudoju jokios iškarpos, tiesiog viską nubraižiau, padariau šitą iškarpą iš galvos, tai man atrodo, kad nu visai žinokit neblogai. Netgi tiesą pasakius, galvoju, gal ir man reikėtų kažką panašaus pasisiūti, tik aš gal sau truputėlį mažesnį siūčiau, kad man tiesiog telefonas ir piniginė tilpa. Nu tai va, tiesą pasakius, man kažkaip pastaruoju metu visai pradėjo patikti visokias rankinės siūti. Tai galvoju, gal reikės tą progą atsinaujinti ir savo rankinių kolekciją, tik tai ne šį kartą nesupirktom, o su savo sitom. Nu, vienu žodžiu, gerai. Einu pasidėti, einu daryti pusryčius, nes esu neseniai atsikėlus ir tada žiūrėsim, ką veiksim šiandien. Bet tai koks sutapimas, klausykiai, tik parodžiau rankinę ir jau girdžiu, kad Aleksa praneša, kad kažkas yra prie durų. Atidarau duris, o žinot, kas ten? Ten yra paštininkas ir kaip tik vat atnešė ką tik rankeną, kurią užsakiau mano mamos krepšiui. Tai tiesą pasakius, atėjo kur kas greičiau nei tikėjausi, nes užsakiau iš AliExpress. Kada aš palaukit, baigiau siūti, gal prieš kokias 4-5 dienas, tai įsivaizduokit, jau atėjo, ant kiek čia yra greitis. Pas mus, žinokit, labai gerai yra užsakyti viską iš AliExpress, kadangi ateina žiauri greitai. Nu tai va, tai užsakiau va štai tokią rankiną, o dabar galėsiu kaip tik prisegti ir galėsiu išsiųsti. Nu tai va, tai tokia yra tamsiai žalios spalvos su metaliukas. Man labai patinka toksai vintažinis metalas, tai aš pagalvojau, kad tiks. Ir va, jinai pasidaro ilga arba pasidaro va visai trumpa. Mes pabandysim prisegti ir pasižiūrim, kaip atrodo. O, ir šitie metaliukai, žiūrėkit, idealiai kartu tinka. Nes aš bijojau, kad nebūtų skirtingos spalvos, žinot, kaip būna, tai paskui nu negražiai atrodys. Bet taip grinai, vat, kaip pirkau internete, tai galvoju, nežinau, kaip čia bus. Nu, tai mes čia pasižiūrėsim ir galėsit jūs įvertinti. Va. Man atrodo, spalva viskas čia gražiai tinka, tik aš gal dabar iš karbiškutį jį ilgesnę padarysiu, kad vat vaizdas geriau matytis, nu bet žodžiu.
Bet atrodo, štai taip, bet kaip sakiau, gali šitą rankeną pasidaryti labai ilgą. Tai man atrodo, žinokit, kad spalva taip pat vat, visai atitiko. Pažiūrėkit, nėra visai 100%, bet žinokit, nu 100% visai, kad būtų vat, tokia tamsiai žalia spalva, neradau. Bet šita vat arčiausiai, šita labiausiai tinka turbūt prie pagrindinės medžiagos. Nu tai va, tai bus vat štai taip. Labai liūs, galėsiu, vat sakau, supakuot, gal netgi šią savaitę ir pavyks išsiųsti. Ir bus štai taip. Nu tai va, vienu žodžiu. Gerai, viskas. Tada dabar suruošta, klausykite, einu pagaliau valgyt, nes nu, taip ir nepavalgysiu šiandien, man atrodo. Labadiena, ponės Mikro. Labadiena, kaip jūs gyvenat? Mikro, čia interviu. Interviu mano YouTube žiūrovams. Jau turbūt supratot iš mano video, kad Mikro yra pusiau šuniukas, nes kad ir kur bebūčiau visą laiką šalia manęs. A ne, mikriukas? Noriu greit parodyti vieną blizgesį, kurį jums rodžiu ir labai išgyrio per savo kosmetikos kolekcijos filmuką, bet neparodžiu, kaip atrodo ant lūpų, tai yra štai šis iš Shiseido. Ar jau matosi? Man atrodo, kad matosi. Ir spalva yra 02. Nu, žinokit, tai blizga. Kas mėgsta labai blizgančias lūpas, tai galit pasižiūrėti. Man, žinokit, žiauriai patinka. Tai yra vienas iš mano atradimų. Kadangi man rasti gerus tokius blizgančius blizgesius Japonijoje yra gal sunku, nes iš to, ką aš supratau, tai Japonijos nelabai, žinokit, mėgsta. Tarkim, kad ir nueisi į vaistinę, tarp kitko reikia kažkurę dieną, kai jūs į vaistinę, jum pafilmuoti. Nes čia nėra taip, kaip jūs įsivaizduojate. Ten yra ir kosmetikos, ir grožio priemonės, viskas, žinokit. Čia yra vaistinė superinis dalykas. Bet esmė ta, kad kai nueini į japonišką, pavyzdžiui, vaistinę, tai ten būna toks kaip visas didžiausias skyrius, kur yra kosmetikos priemonės ir visi atskiri vat, kosmetikos brandai ir tarkim visą laiką aš pasižiūriu. Tai didžiausia dalis, žinokit, yra lūpų dažai, kažkaip galbūt Japonės labiau mėgsta ir blizgesių galima rasti šiek tiek, ten koks vienas, du vat, būtent iš to brando, kiti net neturi, tik tai lūpų dažus turi ir tie dažniausiai būna tokie be blizgučio arba labiau tokie neutralus, nu ta prasme, kad tokių super blizgančių yra sunku rasti. Tai aš jau kai kalors atrandu čia Japonijoje, tai žinokit, atsimenu ir vėl parku ir parku. O dar kai rodžiau savo spintos turą, tai sakiau, jeigu norit, kad kažką tai parodyčiau iš arčiau, tai jūs man parašykit. Ir viena mano žiūrovė paprašė manęs parodyti šiek tiek daugiau apie savo vintažinius papuošalus. Tai nedarysiu atskiro video ir nerodysiu, nepasakosiu apie kiekvieną, nes žinokit, pati nelabai gerai susigaudau. Tiesiog perku juos dėl to, kad man yra labai gražu, bet galvoju, galbūt galiu va taip vat blogę truputėlį iš arčiau parodyti. Tai kam neįdomu, parašysiu aš dabar greitai čia pačioje, į kurią dalį video pereiti, kad tiesiog rodyt kažką kitą, o kam įdomu, tai dabar truputėlį va, greitai parodysiu, ką aš čia turiu. Tai va, žiūrėkit, tai mano kaklo papuošalai yra štai čia, praktiškai čia visi jie, žinokit, ir yra. Ir vat ką aš esu prikaupusi, tai sakyčiau, nu vat, sako, apie 85% kažkur tais yra tokių vat vintažinių iš sendaikčių. Tai va, iš vis man, žinokit, Japonijai sendaikčiai patinka labiausiai, man tai yra pati mėgstamiausia parduotuvė, ir ne dėl to, kad ten kaina kažkokia gera ar dar kas nors, bet dėl to, kad gali rasti labai unikalių kitokių daiktų, kur niekas kitas neturės. Tai vat, papuošalai irgi nėra išimtis. Nu tai vat, tai gal pradėsiu vat nuo šitos pusės, pavyzdžiui, man šitas va labai gražus, bet ant šito nėra jokio brando, tai yra metalinis, pagal tai, koks yra užsegimas ir koks yra stilius, tai aš manau, kad šitas papuošalas yra vintažinis. Štai, nu, žinokit, man labai gražu, aš nežinau kaip jums, po to čia yra mano vienas iš tokių naujausių radinių, tai nemanau, kad čia yra, žinokit, vintažinis, bet irgi man gražu, toksai, vat, kaip ir čiaukeris tas vadinamas, ir yra štai toks ženkliukas. Jeigu jums matosi, gal kas nori žinot, ką reiškia šitas ženkliukas, aš žinokit, brando neradau, tai nežinau. Po to, kas čia? Čia yra štai toks vintažinis irgi čiaukeris, bet jau mano šiek tiek nunešiotas jisai, jeigu taip iš arčiau pasižiūrėjus, tai matosi, kad jisai šiek tiek apsitrynęs. Paskui turiu tokią vat grandinėlę su pakabučiu, tai šita yra iš Balmain Paris.
Tai, kaip suprantu, šita yra vintažinė. Paskui vat, visokų tokių, aš gal net visų nerodysiu, bet vat, parodysiu keletą jums tokių įdomesnių. Tai va, tai šitą aš esu radusi, nu, tokį, žinot, galingą, kaip sakau, papuošalą, jisai yra sunkus, metalinis. Tai dabar, kai buvau Lietuvoje, radau sendaikčių turguje, tai, nu, man jis toks, žinot, išskirtinis, toks, kaip aš sakau, ekstra, bet jeigu pasirengus prie kokio nors švarko, tai gali atrodyti labai, labai gerai. Tai va, bet irgi nėra brendo pavadinimo nieko, tai nežinau, ar jisai yra tikrai vintažinis, bet aš irgi nemanau, kad jisai yra gamintas 2024 metais. Po to šitas man labai patinka irgi, tai nėra brendo, bet pagal tai, kaip atrodo, aš manau, kad tai yra taip pat link vintažo pusės ir tai yra toksai kaip čiaukeris ar tik kaklo. Paskui šitas labai toks įdomus irgi aš dabar jį radau, kai buvau Lietuvoje sendaikčių turguje. Tarp kitko radau tą patį kartą, vat, kai radau šitą irgi. Tai, nu, toks man šiek tiek gal net, nežinau, gotiškas, nu, toks labai kitoks šitas daiktas. Tai dėl to aš jį ir pasiėmiau. Ir irgi nėra jokio brendo, nieko, tai negaliu sakyti, kas čia per daiktas. Po to yra štai tokie, kaip ir ne karolė, bet toks vat irgi kaklo papuošalas. Tai šitas esu, žinokit, įsitikinus, kad yra vintažinis vien dėl to, kad koks yra užsegimas. Vat pasižiūrėkit. Tarp kitko, japonai vat tokius vat užsegimus, kai būna vintažiniai papuošalai, labai dažnai, žinokit, daro. Tai ir labai gražiai atrodo, ir labai yra lengva atsekti ir užsekti, kas man labai patinka. Tai vat, tai brendas, žinokit, bent neradau aš, galbūt jisai yra kažkur užsilieptas, tai nežinau. Bet atrodo vat štai taip ir yra padaryta iš tokių vat trijų sluoksnių. Tai irgi man labai gražiai atrodo. Paskui esu vat štai tokį visai neseniai radusi, ant šito tai brandas yra, aš to jeigu įstengsiu paskaityti, tai aš jums pasakysiu, arba galbūt netgi mano kamera norėtų sufokusuoti, bet jis nenorėtų sufokusuoti, tai aš jums tuoj pasakau, tokie vat miniatiūriniai tie užrašymai, tai šitas yra Yuki Tori, va taip va vadinasi jo. Tai sorry, kad aš čia kamerą taip belen kaip makaluoju, bet norėjau jums paskaityti. Po to šitą irgi esu neseniai radusi, tai irgi manau, kad yra ne šių dienų papuošalas, tai yra toksai va gan sunkus, labai pošnus tarp kitko irgi, bet gražiai priderinus jisai tikrai labai labai gražiai atrodo. Ir vat užsegimas irgi vėl yra vat toks kaip ir antanų, vat kaip mato, tik tai, kad šitas mažesnis. Paskui kas dar? Dar vat tokiu turiu, tai ant šito, man atrodo, yra kažkoks brandas parašytas. Palaukit, aš pabandysiu toj pasižiūrėti. Lelijan, kažkaip tai nežinau, žinokit, irgi parašyta. Tai šitas, nežinau, ar yra mano mėgstamiausias, šį buvo porą kartų užsidėjus, tai dar apie šitą, žinokit, galvoju, ar jisai mano kolekcijoje liks ar ne. Dar, vat šiuo metu dar jisai man nėra taip visai 100% prilipęs. Tai va, paskui kas dar. Šitas tai yra mano mamos dovanotas, tai yra vienos iš Lietuvos kūrėjų, tai ne vintažinis, bet va šitas, pavyzdžiui, yra vintažinis. Irgi nėra kažkokio brendo. Bet pasižiūrėkit, kaip jisai yra padarytas. Nu, tokie vat japoniški vintažiniai papuošalai, jie, žinokit, tokie kitokie yra šiek tiek. Man asmeniškai labai patinka. Tai vat, vien tik tai užsegimas, koksai, pasižiūrėkit, kaip gražu. Ir vat yra padaryta iš karoliukų tokių daug sluoksnių, ir vat čia yra priekis. Ir irgi, kas man labai, labai, labai patinka, kad yra arti kaklo. Nes aš labai mėgstu, kada papuošalai yra arti kaklo. Paskui turiu štai tokį papuošalą, kurį esu radusi taip pat sendaikčių turguje Lietuvoje, bet kai buvau praeitą kartą ir tai yra iš brendo, tuoj pasakysiu, Korona. Klausykit, geras brendas. Nu jo, net nepastebėjau, žinokit, tai va, bet esu šitų nežinau, žinokit, ką jūs galvojat apie va šitą papuošalą. Man jisai labai toks kitoks, čia yra, man atrodo, keramika šitos dalis, tikrai jisai gražiai, labai gerai padarytas, bet aš jį buvau užsidėjus kelis kart ir kol kas, nu, nežinau, ar man jisai va limpa. Jūs man parašykit, kaip būtų galima gražiai šitą papuošalą nešioti, su kuo suderinti, nes aš kol kas dar nesugalvojau ir jisai pas mane stovi ir va nežinau, ar jisai pas mane mano kolekcijai liks. Nu tai va, tai čia yra taip. Po to kas dar? Dar vat šitus vat neseniai visai yra daug dviejus, neturi brandų, bet irgi man jie tokie vat link vintažo kitokie buvo tie papuošalai. Tai yra vienas štai toks, o
kitas štai toks, jie labai tokie puošnus, tai čia buvo iš tos serijos, kad man kaip šarkai, aš nuėjau, man sublizgėjo, aš nusipirkau. O ką dabar su jais daryti, nežinau, nes tiesą pasakius, dar galvoju, kaip man juos su kuo kur suderinti ir dar nebuvau niekart užsidėjus. Tai irgi šitie du papuošalai, nežinau, kaip čia bus, jie labai gražus. Tikrai labai gražus, labai gera kokybė, labai gražiai tikrai padaryta, visiškai nėra ko skūstis, bet nežinau, ar visai mano stilius ir jie pas mane liks. Tai matysim, kaip čia bus, po to kas dar. Dabar čia yra ne vintažiniai, šitie yra galbūt, jo, šitie du vintažiniai, šitas nežinau. Tai šitą aš radau papuošalą irgi dabar, kai buvau Lietuvoje, sendaikčiuose. Tai tiesiog yra štai toks kaklo papuošalas. Nemanau, kad jisai vintažas, bet man jisai labai gražiai pasirodė. O šitie va du, tai pirmas yra su tokiu va žaliu akmenuku viduje, tai yra mano vienas iš labiausiai nešiojimų papuošalų, tai šitas brandas yra Scherer Paris. Tai šitas, atsimenu, kai ieškau internete, tai tikrai buvo kad vintažas. Tai va, tai man labai šitas patinka, kažkaip man jisai, žinokit, taip prilipo. O šitą ir vėl radau Lietuvoje, kai buvau dabar sendaikčių turguje. Žinokit, man labai kažkaip pasisekė. Kai matot, radau netgi keturis kaklo papuošalus, tai dėl to labai džiaugiuosi. Tai va, tai šitas man atrodo, kad yra toksai, nu, 80-90 stiliaus, ane? Jeigu kas gerai susigaudo, tai jis mane pataisykit, aš labai norėčiau tą žinoti, ar aš esu teisi ar ne. Tai nėra jokio brendo, bet labai gerai papuošalas padarytas, toks, žino, tvirtas, metalas toks gan sunkokas, tai šitas papuošalas, manau, mano kolekcijai liks ir aš jį labai, labai sėkmingai nešiosiu. O ten gale, tokių va, įdomesnių, ką čia turiu. A, turiu va štai tokią va ilgą grandinę, kurią visai neseniai radau ir buvau savo praeitam, palaukit, video užsidėjus, ar Instagramo stories dariau, nežinau, vienur ar kitur, bet tai yra brand, ne brandas, parašyta LB03 ant va šito va. Kas žinot, ką reiškia LB-03? Nežinau, ar čia brando pavadinimas ar kas, bet irgi žinokit, nu toks gan sunkus metalas ir atrodo, kad kokybė super gera. Tai šį nešioju arba taip, arba tiesiog vat, persuku ir padarau dvigubą ir tada nešioju kaip čiaukerį. Kas dar? A, šitas man labai žinokit gražus. Tai man, oi, kur aš jums dabar rodau visai. Tai man atrodo, kad šitas irgi, žinokit, yra vintažas, bet nėra jokio brendo. Bet irgi va toksai metalinis, gražus ir aš jį gan daug nešioju. Kas dar iš tokių įdomesnių. A, šitas va gal, žinokit, įdomus, man šitas šiek tiek priminė Chanel stilių. Tai irgi nėra jokio brendo, bet labai toksai tvirtas, žinot, papuošalas, irgi gan daug metalo, tai bent jau paėmusi ranką. Manau, kad kokybė jo yra gera, bet irgi pagal stilių, pagal tai, kaip atrodo, nemanau, kad čia yra tikrai šių laikų papuošalas. Kas dar iš tokių? Dar va tokį va turiu. Tai irgi man toksai va atrodo link vintažo pusės, bet kaip sakiau, aš žinokit, nesu ekspertė, tai jeigu aš kalbu ir nusišneku, jūs manęs nepykit ir kas susigaudot, mane prašau pataisykit, nes aš tikrai norėčiau daugiau susigaudyti apie papuošalus. Aš tiesiog perku vintažą, todėl kad man tikrai asmeniškai yra labai labai gražu ir galima rasti labai įdomių visai kitokių papuošalų. Tai va, kas dar, va, čia yra ne vintažiniai, man atrodo, a, šitas man atrodo, kad yra vintažiniai. Žinius, to aš jums parodysiu, vat iš arčiau. Žiūrėkit, šitą irgi esu radusi Lietuvoje, sendaikčių turguje. Tai ne šį kartą, o praeitą kartą, kai buvau Lietuvoje. Tai šitas irgi toks išskirtinis, galingas papuošalas, tai man jisai labai patinka. Tai jisai pas mane ir toliau sėkmingai gyvens. Ir dar vat iš tokių vat įdomesnių, va gal ir šitas papuošalas toksai irgi įdomesnis, va kaip atrodo. Ir kas čia dar galvoju, a, dar šitas irgi, va, jisai yra iš karoliukų, bet man jisai pasirodė irgi visai kitoks. Nu tai va, tai čia plius minus, maždaug pat mano kolekcija tokia, tai aš turiu vat tokius kaklo papuošalus, o dar galiu greitai parodyti kelis kitus papuošalus, kurie man atrodo, kad irgi yra vintažas. Tai kas matėt mano spintos turą, tai jau matėt šitą stalčiuką, bet pavyzdžiui turiu trejus auskarus, kurie yra tikrai vintažas, tai yra štai tokie vat metaliniai, po to štai tokie, šitie tai sakyčiau grinai tokie vat hipių laikų, labai tokie išskirtiniai ir dar vieni yra štai šitie. Tai šitie, žinokit, yra mano mėgstamiausi ir aš juos labai labai dažnai nešioju, man labai patinka ir spalva ir forma. Ir po to, kas dar, vat, iš tokių galvojų vintažinių, iš auskarų, tai, a, auskarų, tai žinokit, gal viskas, bet, vat, pavyzdžiui, turiu vieną apyrankę vintažinę, kuri man taip pat labai graži.
Va, žiūrėkit, irgi toks metalas tvirtas, tvirtas atrodo. Nėra jokio brendo, bet pagal stilių aš spėčiau, kad tai yra gal kokių 90-tų metų. Jeigu taip nenusišnekant, tai va, ir kas dar yra, taip, auskarai, tai nėra čia ne vieni daugiau pas mane vintažiniai, paprasti, o iš segių, tai aš gal spėčiau, va, šita galbūt vintažinė yra, irgi esu pirkusi čia Japonijoje, sendaikčiuose, bet ant šitos nėra jokio ne brando, ne nieko parašyta, ir dar žinot, kuri, šita irgi man atrodo, kad bus vintažinė, tai man labai žino, kad šita graži, bet irgi nėra jokios neinformacijos, nieko, tai negaliu nieko per daug pasakyti, bet šita tokia super, super lengvutė, žinokit, ir pagal tai, kaip atrodo, aš sakyčiau, kad yra rankomis nuspalvota, bet nuspalvinta, bet ar tikrai taip yra, tai aš nežinau, žinokit, nu tai va, daugiau turbūt, kad ne vintažas pas mane. Eisiu dar greitai bandyti kepkanėlės, sakau bandyti, nes žinokit, tešla šaldytuve yra 3 dienas, kas žinau, kad yra labai blogai, kadangi kai padarai kanelių tešlą, tai reikia laikyti maždaug 24 valandas, o ilgiausiai 48. Tai tiesą pasakius, nežinau, ar mano tešla nesugedo, bet kadangi vakar neturėjau kada iškepti, tai galvoju, bandysiu dar šiandien kepti ir žiūrėsim, kas čia man gausius. Tai žinau, kad jūs pas mane klausit recepto, tai aš jums to parodysiu iš knygos, kurią aš naudoju ir kaip aš kepu. Bet žinokit, šį kartą, tai sorry, bet aš nenufilmavau, žinokit, recepto, tai nepapasakosiu. Bet jeigu norėsit, tai galėsiu kitą kartą gal padaryti ir atskirą receptą. Nu va, išėmiau savo tešlą iš šaldytuvo. Nu, bent jau iš vaizdos, tai atrodo, kad tešlai nieko neatsitiko. Nu, nežinau. Tai vat mes padarysim su jumis eksperimentą ir aš tikiuosi, kad man jinai nesugedo. Nu, kvapia, žinokit, irgi skaniai, tai gal tikrai viskas gerai. Tai va, o receptą, kurį aš naudoju, tai aš, žinokit, esu radusi pirkti vienoj iš sendaikčių knygų parduotuvių. Tai štai tokia, va kaip vadinasi, tai yra Labri Bakery. Ir receptas yra štai čia. Aš jums parodysiu, palaukite iš arčiau, to aš jums parodysiu iš arčiau, tai kam įdomu, galit pasidaryti screenshotą. Va, štai, aš tikiuosi, kad jums matosi. Bet kaip sakiau, jeigu bus jums įdomu, tai gal kitą kartą galėsiu padaryti ir video, kaip aš jas darau. Nes iš tikrųjų tai nėra taip sunku, tik tai vienintelis dalykas, kad aš naudoju silikoninės tas formeles, tai tiesą pasakius planuoju nusipirkti metalinės, nes kiek žinau, tai metalinės yra geriau. Bet jeigu yra pas mane tarp žiūrovų kepėjų ir turit kokių nors patarimų ir būtent kurios kepimo formelės iš ko padarytos yra geresnės, tai parašykit man į komentarus arba Instagramą, žinokit, labai būsiu dėkinga. Nes tiesą pasakius, tikrai 100% nežinau. Tai va, įjungiau orkaitę, pas mane klausykit, stalas apkrautas čia visur. Kadangi vakar daug prisipirko maisto, tai ką reikėjo sudėti iš šaldytuvą sudėjau, daugiau nieko šiandien nesorganizavau, nesutvarkiau. Nu tai va, tai. Aš visą laiką su tokiu va daiktu pilu, kad man būtų lengviau. Ir atsakau, aš turiu tokias va silikonės formeles, bet aš turiu nuotą, kad jos nėra pats geriausias dalykas, nes retkarčiais būna, žinot, kas pasidaro, kaneliai atsiranda tokios kaip skylės didelės per vidurį. Nu, ta prasme, netolygiai iškepa. Nežinau, kodėl taip gaunasi. Tai va, sakau, tai jeigu yra tikrai kepėjų pas mane tarp žiūrovų, tai žinokit, galit kritikuot, kaip norit rašyt, bet jeigu turit kokių nors patarimų, tai aš, žinokit, tikrai būčiau labai dėkinga. Nes kanelės kepu ne pirmą kartą ir atrodo gaunasi neblogai, bet tikrai yra kur tobulėti. Tai va, tai žinau, kai kepa kepyklose, tai dar tepa liktais bičių vašką ant tuom formelių pačių, bet aš šiuo metu neturiu nei tų formelių metalinių, neturiu nei bičių vaško, tai aš tiesiog iškepu štai taip paprastose formelėse. Na, žodžiu, matysim, kas čia man gausis ir tikėkimės, kad man tešla nesugedo. Kol kas atrodo, kad viskas gerai, bet, nu, žodžiu, matysim. Jūs pas mane klausėt, ar Japonijoje yra benamių kačių, tai žinokit, tikrai yra. Ir vien tik tai, kur mes gyvenam, čia šalia yra 3 ar 4 benamės katės. Tuo jums papasakosiu viską daugiau, bet va, vienas katinukas katik atkeliavo ir dabar aš jį šeriu, tai aš jums parodysiu, labai žinokit, mielas. Šitas katinukas labai senas, žinokit.
ir jis toks būna, taip pastambėja, taip pakudėja, būna dingsta kelias dienas, tam atgrįžta labai kūdas, tada mes jėčeriam ir jisai pagražėja, tada vėl kuriam laikui dingsta pakūsta, nu vienu žodžiu. Bet pagal tai, kaip jisai atrodo, tai manau, kad tai yra jau senas katinukas. Bet labai geras šitas. Jisai prisileidžia mumis. Iš pat pradžių, aišku, bijojo, bet mes jį prisijaukinam. Tai dabar jisai mumis prisileidžia ir ateina visą laiką pas mus pavalgyti. Kol dabar tvarkau valau kačių namuką, kurį aš jums jau parodysiu, tai jums truputėlį papasakosiu. Truputėlį tamsu, bet esmė dabar pasakomas, ne mane matyta, ne? Nu tai va, tai kaip sakiau, šalia mūsų yra 3 ar 4 benamiai katinukai ir mes juos visą laiką pašeriam, mes būna nuperka maistelio, tai aš visą laiką jiem kelis kart per dieną čia padedu maistelio, žodžiu, įpilu vandens, ypač vasaros metu, kai būna labai karšta, tai jie pas mus ateina pavalgyti, bet ne tik mes juos, žinokit, šeriam, bet šeria ir mūsų kaimynai, tai viena kaimynė sakė, iš vis palieka ryžių šitiem katinukam ir jie valgo. Tai aš sakau, tikrai japoniški katinai. Nu tai va, bet mes tai pavyzdžiui perkam jiems perkam maistelį. Nu tai va, tai nežinau, žinokit, kaip kitur yra su benamiais katinais, ar jie labai labai mūčinasi, ar jos kažkas irgi pašeria, bet pavyzdžiui, mūsų kaiminystėje, tai katinai, man atrodo, žinokit, kad visai neblogai gyvena. Nu tai va, tai aš jums parodysiu namuką, apie kurį kalbėjau, nes mes šitą namuką, žinokit, padarėm, kai mes čia atsikraustėm. Pirmiausia, buvom tokį mažiliuką padarę tą namuką, o dabar padarėm didelį. Nu va, tai apie ką aš čia kalbu, tai šitą namuką padarė mano vyras su savo broliu, jie jį pagamino iš medienos ir į apačioje išpjovė štai tokią skylę. Ir mes padarėm vat štai tokį atidarimą, uždarimą ir viduje mes padarėm tokias didelės lentynas, kaip galit matyti ten, bet gale yra tokios didelės kaip skylės padarytos, tai tie katinai, jie gali čia įlysti, pavyzdžiui, ir į patį viršų čia ir miegoti. Nu tai va, tai mes esam patiesę štai tokią dėliuką, dar vieną dėliuką dabar nešiu aš skalbti, nes apatinis pasidarė jau purvinas, o štai čia šitas, jisai yra netgi šildomas. Va, žiūrėkit, ten yra toksai vat laidas išlenda ir kai būna žiemos metas, mes įjungiam. Kadangi žiemos metu tikrai pas mumis būna šalta, nebūna super, žinot, ten kažkokių šalčių, bet kadangi jūra yra netoli, jūrinis klimatas, tai žinokit, būna žiema, pavyzdžiui, kokia +8, +10, o atrodo, kad lauke -5, tai tikrai būna šalta ir tokia drėgmė jaučiasi. Ypač nakties metu, naktį iš vis būna į kokių 3 laipsnių nukrenta, tai tiesiog, kad katinam nebūtų irgi šalta, tai vat mes įjungiam ir jie čia vat žiemą gali pasislėpti. Nu tai vat, žodžiu, vat štai toks namukas, tai aš kaip sakiau, dabar vat išvaliau, sutvarkiau, eisiu išplauti, aš jam kilimuką, tai vat taip ir gyvena. Tai nežinau, žinau, kad aš tikiuosi, kad kitur benamės katės irgi taip gyvena ir gauna valgyti ir turi kur apsistoti, tai va. O šitas pasižiūrėkit, čia mūsų vat ir būna. Iš čia kartais būna visą dieną guli. Va, koks jis gražuolis. Šitas katinas labai gražus man. Ir mes jį vadinam gordu, ką reiškia portugališkai storulis, kadangi, kaip sakiau, kai jisai būna nedingsta kuriam laikui, jisai čia pas mus ateina ištisai pavalgyti, tai jisai būna toksai pasidaro kaip vaikščiantis bumbulas. Toks didelis pukuotas bumbulas su 4 mažom kojytėm. Ne gordu. Nu, labai fainas, kad sako, ne. Nu va, tikras japoniškas katinas. Kadangi pastebėjau, kad iš jūsų sulaukiau daug susidomėjimo dėl lėtojo virimo metodo, tai maisto gamybos, ir šiandien, vat, kaip tik aš ruošiu šonkulius kiaulienos, tai galvoju tą progą, aš jums parodysiu, ką aš čia darau, kaip ir kiek laiko reikia virti. Tai aš čia ant stalo dabar turiu 2 labai didelius kiaulienos šonkulius, kaip galit matyti pagal ranką, tai čia yra bent 2 kg tikrai, bet aš kai gaminu tokius dalykus visuomet mėgstu padaryti daugiau, kadangi tokiu būdu pagaminta mėsa gali išbūti šaldytuve be problemų ir mėnesį ir 2 ir netgi yra išbuvę, žinokit, 3 ir nesugenda ir gali valgyti. Kadangi taip, kaip aš darau,
panaikina, užmuša, kaip sakyti, tas visas bakterijas, dėl kurių dažniausiai maistas labai labai greit sugenda. Tai va, tai ką aš padariau? Kaip matot, šitie šonkoliai dabar yra padengti su druska. Tai yra stambi druska. Aš naudoju Himalajų stambę druską, bet visiškai nesvarbu, gali būti elementariausia, bet turi būti štai tokia, matot, labai stambi. Negali būti tokia, kaip būna maisto gamybai, tokia, žinot, smulkutė, nes tiesiog mėsa pasidarys per suri ir bus nebeskanu. Tai turi būti labai labai stambi. Čia, žinokit, yra svarbus faktas. Ir ką aš padariau, tai aš apdengiau abu šonkauliukus su šita druska iš abiejų pusių ir dabar palieku valandai laiko, nelgiau kaip valandą, nes pasidarys šonkoliai per sūrus ir tuomet aš juos nuplausiu, nusausinsiu ir galvoju perpjauti galbūt per pusę šitos šonkaulius tam, kad man geriau tilptų į maišelį ir tuomet aš supakuosiu su vakumo aparatu. Tai aš jums galiu vat, greitai parodyti, kokią šią aparatą turiu. Tai mūsų yra štai toks, toksai tarp namų naudojimo ir tarp profesionalaus, bet namų naudojimui tikrai jų būna visiškai paprastų ir gerų tų aparatų ir jie nekainuoja žiauriai daug. Ir tai vat, kai užsupakuosiu su tuo aparatu, su vakumu, tuomet, dar aš jums paskui parodysiu, tuomet pripildysiu didelį puodą vandens ir virsiu su štai tokiu lėtojo virimo aparatu. Lietuvoje, manau, šiuo metu būtų galima rasti kokiam, nežinau, elektromarkte ar topo centre, nes atsimenu, kai mes gyvenom Lietuvoje, jau čia 4-5 metai atgal, tai mes iš vis mūsų pirkom Lidlę. Tai aš įsivaizduoju, kad tai yra prieinamas dalykas, kad tai nėra kažkas, žinot, kad reikia ieškoti ir kažkur tai siūstis iš užsienio. Nu tai va, tai yra štai toks mano aparatas. Aš jau įrodžiau prieš tai, kad jis pas mane toks aplūžęs, reikės kažkada pirkti naują, bet vieno ar kitų atveju, kai supakuosiu vakumu, aš tuomet virsiu šitus šonkolius 12 valandų 70 22 laipsniai. Tai vat. Dar paskui kartą dar pakartosiu, kai parodysiu, kad viskas supakavau, žodžiu, kaip viskas surašiu, bet yra, žodžiu, toksai būdas ir po to, kai išverda, tuomet padedi į šaldytuvą, labai svarbu padėti šaldytuvą, tam, kad nelaikyti tame vandenyje po tas 12 valandų ir tuomet, kaip sakiau, ši mėsa gali išbūti šaldytuve iki kelių mėnesių ir jinai nesugenda ir ją gali laisvai valgyti. O jau, kai esi pasiruošęs valgyti, tai aišku, gali tiesiog atidaryti maišelį ir taip ir valgyti, nieko daugiau nereikia daryti, bet kad būtų skaniau, aš dažniausiai mėgstu tuomet šiek tiek paprieskoniuoti ir yra keli būdai. Man skaniausiai yra pakepinti šiek tiek ant barbekiu, tai tiesiog barbekiu padarai didelę ugnį ir šitus šonkauliukus šiek tiek uždedi ant ugnies, kad apskrustų iš vienos ir iš kitos pusės, bet tam yra labai daug darbo, kaip sakiau, padaryti, įkurti ugnį pačiam barbekiu, tai realiai čia yra pusė dienos procesas. Tai dažniausiai kaip mes darom namuose, tai mes tiesiog įdedam į labai labai gerai įkaitintą orkaitę, tai aš įjungiu savo orkaitę iki 300 laipsnių, kadangi mano orkaitės maksimumas yra toksai, šiek tiek paprieskoniuoju, tai žinokit, kiekvieną kartą darau skirtingą, čia jau pagal fantaziją, kam įdomu, taip tiesiog pasižiūrėkit Google, kaip paprieskoniuoti kiaulienos šonkauliukus, tai jau kaip kam patinka ir tada įdedu į orkaitę labai labai gerai kaitinta, gal kokią, nežinau, 10-15 minučių, neilgiau irgi, nes jeigu paliksit labai ilgai orkaitį, tai tuomet tie šonkauliukai iš vidaus irgi perkeps ir tuomet pasidarys mėsa labai sausa. O tokiu būdu, kai verdi lietuoju virimu, mėsytė gaunasi labai minkšta ir labai sultinga. Tai mes nenorim tos dalies prarasti. Nu tai va, tai toks yra būdas. Ir dar vienas dalykas, ką norėjau irgi jum pasakyti, tai jeigu, pavyzdžiui, kažką gamina, darot namuose su žalia mėsa, su žalia žuvim, tai visada nepamirškite dezinfekuoti po to stalo. Aš, pavyzdžiui, vat, naudoju tiesiog tokį paprastą alkoholį, tai yra 99,99% alkoholis. Ir aš
kai pabaigsiu čia dirbti su tais šonkauliukais, išpurkšiu stalą visą ir viską nuvalysiu tiesiog su išmetama servetėlė. Tai kaip sakiau, nepamirškite dezinfekuoti, nes atrodo, ai, kas čia yra, bet iš tikrųjų bakterijos nuo žalios mėsos, nuo žalios žuvies yra gan rimtas dalykas, tai gali labai stipriai apsinuodyti. O šiandien mūsų pietus atrodo štai taip. Tai padariau salotas su avokadu, kiaušiniais, lašiša ir kedro riešutais. Tai galiu, žinokit, pasidžiaugti, kad pavyzdžiui šita duona yra mano kepta ir šita lašiša mano yra taip pat brandinta. Tai dar norėčiau, kad būtų salotų lapai iš mano daržo, bet kadangi per karščius nelabai pas mane įauga, tai jau ką padarysi. Nu, bet bent jau dalinai yra kažkas, ką aš esu pati pagaminus. Tik tai tiek, kad aš gražuolėgi pamiršau išjungti sviestą iš šaldytuvo. Nu, tai pažiūrėkit, labai gražiai neužsitepė tokiais gabaliukais uždėjau, nu, bet ką jau padarysi. Nu va, tai surašiau aš savo mėsą, kaip sakiau, nuploviau, nusausinau, perpjoviau per pusę ir supakavau štai taip su vakuumo aparatu, kurį jums neseniai rodžiau. Tai kaip matot, viduje visiškai nėra jokio oro. Ir tai yra svarbiausia dalis, nes retkarčiais būna, kad labai gerai neuždaro, lieka kažkoks mini tarpelis štai čia, patenka oro ir tuomet sugenda mėsa per kokias 2 dienas. Nu tai va, tai labai svarbu visada pasižiūrėti, kad būtų gerai uždaryta ir kad nebūtų viduje visiškai jokio oro. Ir aš pakuoju į štai tokius maišelius. Tai kas nežinot, kaip yra su vakuumo aparatu, tai tiesiog reikia nusipirkti specialius maišelius, kurie yra skirti būtent vakuumo aparatui. Tai yra tokie šiek tiek storesni. Va, aš jums galiu šiek tiek parodyti iš arčiau. Ir jie taip pat karščiui yra atsparus, tai galima su lėtojo virimo aparatu virti. Nu tai va, tai Lietuvoje tikrai tokių yra. Mes kažkur pirkdavom, žinokit, neatsimenu kur, bet noriu sakyti gal kokiam topo centre, bet bijau, žinokit, nusikalbėti. Kadangi tilpo, tai šiandien aš virsiu štai tokiam tiesiog dideliam paprastam puode, bet kai būna daugiau kažką tai darau, kažką tai verdu, tai tuomet turiu 2 dideles dėžes. Tai vat, ir vienas dalykas yra svarbus, kad mėsa būtų visiškai padengta iki viršaus. Aš nežinau, ar jums matosi, bet visiškai iki pat viršaus esu aš pripylusiu vandens tam, kad visa mėsa, visas maišelis būtų po vandeniu. Ir štai viską sujungiau, surašiau ir dabar surašiau aš temperatūrą. Vat kaip ir sakiau, dar kartą paminėsiu, tai 72 laipsniai ir virsiu 12 valandų. Nu tai vat, tai dabar aš įjungiu ir palieku ramybėje. Tai kadangi kanelių antras kepimas buvo kur kas labiau vykęs ir gavosi kanelės kur kas gražesnės ir taip pat skanios, nes ką tik valgiau su kava, tai nusprendžiau šiek tiek nunešti šiandien į tenisą, visus pavaišinti, kadangi šiandien vakare eisiu žaisti. Tai vat, supakavau štai taip po 3 kaneles. Ir pasistengiau taip gražiai padaryti, nežinau, kaip man čia gavosi, bet pasidalinsiu vat su grupe, su kuria mes šiandien žaidžiam. Tai iš tikrųjų tiek daug nereikės, dažniausiai būna mūsų treneris, aš ir dar 2 arba 3 žmonės, bet taip pat aš visą laiką paduodu ir administratoriai, nu tai plius minus maždaug man tiek ir reikės. Ir visuomet mėgstu nusinešti dar kokį vieną maišelį papildomai, jeigu būtų dar koksai naujas žmogus ar dar kažkaip, tai nu tai va, tai tikiuosi, kad žmonėm patiks. Dar šiandien noriu truputėlį prisėsti prie siuvimo, o tiksliau prie iškarpų tvarkymo, kadangi sugalvojau pasisiūti lemenę, tai originalus planas yra pasisiūti lemenę iš odos, kadangi turiu tokį seną, labai fainą paltą, odinį, ir jisai yra man per didelis. Ir aš jį galvojau, kad aš susimažinsiu, bet po to pagalvojau, kad galbūt aš tiesiog kažką iš jo persiusiu ir radau vieną labai įdomų modelį internete ir pagalvojau, kad galėčiau net tokį patį, bet kažką tai panašaus pasisiūti. Tai va, tai dabar bandau iškarpą padaryti taip, kad jinai man tiksliai idealiai tiktų. Tai šitą dalį aš dar irgi mokausi. Tiesą pasakius, pastaruoju metu, tai aš pastebėjau, kad praleidžiu daugiau laiko prie iškarpų perdarimo tam, kad padaryti, kad drabužis man idealiai tiktų, negu kad prie pačio siuvimo. Tai
Aš žinot, ką sugalvojau? Aš sugalvojau, kad man nėra laikas išmokti, kaip pasidaryti iškarpas. Tada iš tikrųjų būtų nerealu, nes man nereikėtų pirkti iškarpų. Ir bet kokį modelį aš susigalvoju savo galvoje, galiu tiesiog nusibražyti ir pasisiūti. Tai aš žinau, kad čia yra visiškai atskiras mokslas. Tai čia irgi aš mokinsiuosi ilgai ir nuobodžiai, bet man atrodo, kad po truputį išmoksiu. Nu tai va, tai mano pirmas žingsnis šiandien yra išsiaiškinti, kaip yra su tom iškarpom, nes aš kai siuvu, tai daugumą drabužių padarau taip, kad man jie tiksliai idealiai tiktų, bet jūs neįsivaizduojat, kiek užtrunka tai laiko, kadangi aš nelabai gerai iki šiol suprantu. Aš sakau, išmokau siūti, bet neišmokau, kaip padaryti, kad iškarpos idealiai tiktų. Tai čia dabar yra sekantis žingsnis. Tai aš jums parodysiu, kas pas mane dabar darosi ant stalo, kokią aš čia lemenę siūsiu. Tai vat, ir ką darysiu tuomet toliau. Tai jau čia bus mano paskutinis prisijungimas, kadangi aš einu žaisti tenisą ir tik tais norėjau jums parodyti savo outfitą. Tai štai kaip atrodau. Tai yra tokia palaidinė ir sijonukas. Tai šitie yra iš Fila brendo ir aš esu nusipirkus tokius dar kaip ir šortukus, tiesiog kad būtų patogiau žaisti. Ir taip pat kepurytė. Tai man atrodo, kad visai taip cute atrodo. Netgi auskarus pasikeičiau, kad derėtų prie aprangos ir tuo labiau aš nenoriu žaisti su dideliais auskarais, kadangi gali užsikabinti ir nusipriešti ausį. Nu, nenusiprieš, gal čia taip ar baisiai pasakiau, bet gali tikrai užsigauti. Nu, tai va, tai pasikeičiau į mažesnius ir kurie čia dera. Ir dar vieną dalyką, ką norėjau jums parodyti, tai man atrodo, kad nesu jums rodžiusi, tai yra mano teniso raketė, man šita žiauriai patinka, ir tai yra iš brendo Prince, ir tai yra jų hydrogen linija. Nu tai va, tai žiauriai manai graži, tai yra limited edition su Sakura. Nu tai va, ir čia va yra jų tas logo kaukulė. Nu tai va, tai žiauri man šita faina ir labai gerai su ja žaisti. Tai va, o šiaip tada žinokit viskas. Šiandien turbūt kaip visada vlogas gausis labai ilgas, nieko naujo kaip mane žinot. Tai vienu ar kitu atveju, žodžiu, einu aš žaisti tenisą. Jums labai labai ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi, kad buvo įdomu. Jeigu norit, kad apie kažką papasakočiau, tai parašykit man į komentarus ar Instagramą. Ir mes pasimatysim mano kituose video. Ate! Mua.